Labas vakaras, meilės ir intrigų ištroškę LNK televizijos žiūrovai. Prieš 2 savaitės 10 merginų pradėjo kelią ne į žvaigždes, o į Radžio širdį. Kaip jums sekėsi tas 2 savaitės gyventi, jūs netrukus tuoj pat pamatysite. Na, o kadangi jūs esate Radžio širdies šeimininkai, tad jūs ir nuspręsite, kurigi viena iš šių merginų šį vakarą paliks šį meilės sodą. Nes čia intriguojantis realybės šou Radži ieško žmonos. Klausykit, o mano Jampolskis kur? Atrodė viską pamiršai. Aha, viską pamiršai. Tau nieko nesakiau, bet širdį žinojau, kaip pasiilgau aš tavęs. Tau nieko nesakiau, pavargau tylėti. Prašau, sugrįžk pas mane. Meilė taip arti. Aha, meilė taip arti. Tau nieko nesakiau, bet širdį žinojau, kaip pasiilgau aš tavęs. Tau nieko nesakiau, pavargau tylėti. Prašau, sugrįžk pas mane. Ach, štai kur tu, kaip visada, apspistas gražių moterų. Apspistas gražių moterų. Taip, žinai, Mariau, aš manau, kad pats laikas būtų pakviesti visas 10 šio vakaro merginų į sceną. Gerbiami ponios ir ponai, sutikite moteris, kurios realybės šou metu siekia Radži širdies. Audringais plojimais palydėkite gražuolę iš sostinės Simoną. Savimi visada patenkinta Daiva. Undinė tiesiai iš Klaipėdos pajūrio Elena. Drąsuolė Inesa. Moterų draugijos vengianti Nijolė.
Taujėnų dvaro valdytoja Vaiva. Bet kokią kainą siekianti laimėjimo – Indija. Laukinė Palangos orchidėja Monika. Štai jos realybės šou Radži ieško žmonos išrinktosios. O dievai, praėjusį šeštadienį mes pradėjome šį šou esant vienai kėdėjai tuščiai. Dabar matome vėl net 2 kėdės, kurios yra tuščios, tai turbūt tik tai gali reikšti, kad gyvenimas Taujėnų dvare šioms merginoms nebuvo lengvas, bet buvo labai audringas. Taip, Radži ieško žmonos, tai išskirtinis realybės šou, kur kiekvieną savaitę mūsų laukia, oi kokie netikėtumai. Na ir antrąją savaitę merginos gyveno Taujėnų dvare ir antroji savaitė prasidėjo nuo pat praėjusio šeštadienio, nes jos buvo išvežtos tučtuojau po tiesioginio eterio limuzinu toplimo.lt į Taujėnų dvarą. Ir ten jų laukė labai vienas didelis netikėtumas. Žiūrim. Praėjusį šeštadienį tūkstančiai LNK televizijos žiūrovų pirmą kartą stebėjo įtemptą merginų kovą dėl Radži meilės. Deja, tiesioginėme eteryje pasirodė tik 9 gražuolės. Vienai didžioji kova baigėsi dar Taujėnų dvare. Tu nepyk, bet tu man nepatikai. Tiesiog. 18-metė Agnė iš Prienų dvarą paliko po netikėto Radži sprendimo. Dalyviams tapo aišku. Kova laukia sunkesnė, nei buvo galima tikėtis. Aš man reiškiasi, neįtikau. Ir manau tikrai, kad dabar paprasčiausia. Tiesioginė eterio metu nerimo netruko dar 2 panelėms. Radži nusprendė, kad ant išvykimo kėdžių sės pedagogė Nijolė bei profesionali šokėja Ernesta. Nors žiūrovai savo simpatijas atidavė Ernestai, projekte Radžis ieško žmonos. Žavios kaunietės daugiau neišvysite. Visą savaitę merginas skinėsi kelią į svajonių jaunikio širdį, kol galų gale visiškai prarado viltį. Šou lieka Nijolė. Radžis pasodino mane ant kėdės ir tuo jisai parodė, kad aš jam visiškai nerūpiu. Prasme, nesidomi manimi, o kam siekti kažkokio tikslo arba jo širdies dėl to, kuriam tu nepatinki. Jeigu žmogus parodė, kad tu jam nepatinki, kaip tu gali stengtis? Nebuvo nusispjauti, nebūčiau vėjus, jeigu būtų buvę nusispjauti. Kai nušvis nauja diena, prasmės ir meilės pilna, suteiks jėgų pakilt aukštai, neprarast vilties amžinai. Tuo tarpu veik per pus mažiau žiūrovų balsų surinkusiai Nijoliai leista grįžti į šou ir dar labiau pasistengti. Nijolė gauna antrąjį šansą užkariauti Radžio širdį. Labiausiai įstrigo mane atminti, jog aš nesitikėjau, jog Radžis pasakys mano vardą. Nors šiaip dalinau tokį 50-50. Sėdėdama kėdėje jaučiausi neramiai. Dėl to, kad iš karto labai bijau iškristi, nes nenorėjau to. Pasirodo, visą savaitę dvare praleidusios merginos nė nenutokė, kad šalia sukiojasi būsima konkurentė. Viena kėdė yra tuščia. Taip. Tad pasitikite. Į sceną kviečiam Vaiva! Rūmų Taujėnų valdytoja. Štai, kokia rimta konkurentė stoja į kovą. Va tai taip. Visom dienom, va tai tau. Aš manau, kad tas faktas, kad aš pažįstu dvarą, tai man bus tik į naudą. Nes tai yra mano vieta ir, kaip sako, kiekvienam ir sienos padeda. Tai aš manau, kad ir man šitą vietą padės. If you wanna party
party with me, then get your hands up like a robbery. Put your hands up, ladies, put your hands up. Get your hands up, fellas, get your hands up. It's your nigga Neo, I come to get y'all up. You got your hands up and I ain't even stick y'all up. Po tiesioginio eterio panelė sėdo į prabangų limuziną. Į dvarą jos vyko pasidabinusios efektingomis nuotakų suknelėmis kaip tikros princesės. Aš likau, gražiai atrodžiau ir viskas buvo fainai. Čia buvo mano svajonė iš tiesų apsirengti baltą suknelę. Turbūt kiekviena mergina nori bent akimirkai pasijusti nuotaką. Mano svajonė iš tiesų išsipildė. Prašmatnių rūmų fone Radži merginas pasitiko išskistomis rankomis. Tačiau dalyvės jau veikiausiai pasimokė. Šiame dvare intrigos niekada negesta. Kol dalyvės ilsėjasi, Radži ir Natalija apie jas kalbėjo ne pačius geriausius dalykus. Indija. Apie Indiją aš turėjau geresnės nuomonės. Stikliuką pakeltų, tai kas būtų? Manai, kad, o gal kaip tik, jie šiek tiek išgėrusi būtų santūresnė? Ne, aš sakau tiesiai šviesiai. Tai yra ne mano ir aš po kol kas dar žiūriu, bet jau man užteko jos dovanos ir aš savo nuomonės jau tikrai nepakeisiu. Nepriimu aš. Bet jeigu norėsi išmesi, jeigu ne. Pasiimk su savim šitą dovaną ir keliauk. Pasipūtęs, neišprūsęs, arogantiška asmenybė. Elena. Nu ką aš apie jų galiu pasakyti. Nu faina mergina, charizmatiška. Nieko aš blogų ydų po kol kas neturiu. Jie man patinka. Tokia yra sava, užtikrinta ir santūri tuo pačiu. Čia mes... Taip, liek. Čia aš ir tu, mūsų aukso rūmuose, su aukso vaikais. Čia mūsų vaikučių, žiūrėk, matai? Čia mažas Radžis, čia maža Elena. O tau jos ta pankiška išvaizda, išskusti plaukai, auskarai, čia vėl nežino kur. Viskas tai yra gražu, tai yra jos stilius, tai yra... Tai jinai yra tas, kas yra. Ir stilius tikrai, man atrodo, nekenkia. Jai, ar ne? Nei jai, nei man. Artimiau susipažinto, galbūt ir daugiau. Šitos panelės jaunos, aš galvoju, kad laiko einant jos... Apsišlipuos. Supras, kur pateko. Nadavė man iš tikrųjų labai patinka. Tikrai? Taip. Man patinka jai viskas šiai dienai. Pas jai viskas yra suderinta, jinai yra paprasta, bet nepaprasta. Bet neprasta. Taip. Aš su tais naktiniais miegojau. Tai vat ir nusprendžiau juos padovanoti tau. Ir galbūt... Ką man su jais daryti? Laikyti tol, kol ir aš tikiuosi, kad vis tiek pasirinksi mane ir tu galėsi man juos apmauti. Po pirmojo iškritimo vakaro Radži daug geriau pažino kandidates kelioniai prie altoriaus. Natalija nusprendė, kad jaunikio žodžiai negali būti paleisti vėjais. Jie atėjo pas merginas ir liepė joms daryti išvadas. Merginos, buvau pokalbyje su Radži ir parnešiu jums pletkų. Įdomu, ar ne? Indija. Apie tave jisai labai gražiai neatsiliepė, jam nelabai patinka tavo išsišokimai, bet tau jisai davė dar vieną šansą, galbūt tu susiprasi šiek tiek ir kartais kai kuriuose vietose, moteris žino, kada jai reikia būti šiek tiek santūresnei. Radžis jūs pavadino tikromis pilkomis pelėmis. Merginos, pamastykite apie tai. Vos Natalija užtrenkus duris, kambaryje užvirė tikras pykčių katilas. Pamažu merginos ėmė rodyti ne kaukes, o tikruosius savo veidus. Pavyzdžiui, Aistė tikrai nenešioja kaukės, Monika nenešioja kaukės, o būtent tu nešioji netgi 3 kaukės. Pas tave nekalba smetinis, širdelė nekalba, kaip mano širdis kalba, liežuvis tik taip. Namuose esu iš labai švelni asmenybė, rūpestinga,
gera, šeimyniška. O iš tiesų išėjus į gatvę, išėjus grįžus į darbą, aš esu mergina siekianti savo užsibrėžtų tikslų. Nepatinka man tik tavo tas būdas, kad tu gali ir primušti, ir užmušti, ir tą padaryti, ir tą padaryti. Aš žūtbūt liksiu ir aš geriausia ir taip toliau, tai gerai, kad pasitikė savimi, bet... Pasitikėjimas savimi. Tas dalykas. Ir jisai iš tiesų man labai daug gyvenime yra padėjęs. Vienas dalykas yra savimi pasitikėti, bet iš tiesų aš net važiavau čia ieškoti draugų. Kai emocijos jau liejosi per kraštus, panelės pribloškė dar vienas netikėtumas. Aš norėčiau kiekvieną dieną į Radžį žiūrėti. Tikrai matosi, kad Barbara įsimylėjus Radžį. Indija. Kaip jautiesi, kai Radžis apie tave kalba ne pačius geriausius dalykus? Tikrai nemaloniai. Nemaloniai? Nemaloniai. Kodėl nemaloniai? Juk svajonių jaunikis jis yra mano, o dabar gaunasi taip, kad aš susimaunu truputėlį. Bet juk tu atrodai tokia drąsi ir 100% pasitikinti savimi, kur ta drąsa išgaruoja? Matyt, širdelė virpa iš meilės, o meilė krečia kvailystės. Nijolė, tu praeitą kartą vos neiškritai iš projekto, na, praktiškai per plauką. Buvai išvadinta pilka pele. Ar ruošiesi pasikeisti? Taip, aš ruošiuosi pasikeisti ir įrodyti Radžiui, kad aš tikrai nesu pilka pelytė. Daiva, o Radžis tave labai giria. Ar jautiesi pranašesnė už kitas dalyvės? Jaučiuosi tokios kaip ir visos, bet jeigu aš jam patinku, reiškia, aš esu ir graži, ir protinga, ir įdomi. O būtent jam tokių merginų reikia. Nors aš tikrai nesigiriu, bet ačiū tau, Radži, kad tu mane taip karštai myli. Ir kai tu žiūri man į akis, aš matau tą tyrą meilę. Ir aš tau tą patį jaučiu. Ir be to norėčiau pasakyti, kad aš su juo būtent turiu tikslų. Ir jeigu galiu, aš tai paviešinsiu prieš visą Lietuvą. Aš norėčiau, kad būtum jisai mano vyras. Man iš jo nereikia nei aukso, nei pinigų. O tiesiog mano svajonė yra padėti tiems, kuriems reikia. Vaikų namams, bažnyčiams, senelių namams. Ir man Gerai, labai... ačiū, supratom. Merginos, jūs jau jaučiatės turbūt pralaimėjusios. Ne, aš nelabai supratau, tai... Ką tu padėsi su Radžiu susituokusi vaikų namams? Aš norėčiau su Radžiu būti vyras ir žmona. Ir mes tikrai sukurtumėm gerą ateitį ir padėtumėm tiems, kuriems reikia pagalbos. Gerą ateitį sukurtumėm? Taip. Nu tai tu jautiesi pranašesnė už mus? Jeigu jisai mane išsirinko... Na gerai, čia aistros jau užvirė, atiduokime žodį Mariui. Ša, merginos! Ša, čia jums neturgus, čia yra meilės realybės šou. Matau, kad merginos susiteikusios tikrai kovingai ir aš matau, kad vienas nesusitvarkysiu, dėl man belieka pakviesti į šią sceną šio aistringiausio šou kaltininką, kuris beje žengs į šią sceną ne vienas, o su dama, kurios niekas iš šių čia esančių merginų matyti Taujėnuose nenorėjo ir nesitikėjo. Taigi, Facebooko lankytojų išrinktoji mama Barbara ir aišku pats Radžis. Labas vakaras, Radži, labas vakaras, Barbara. Labas vakaras. Kviečiu prisėsti. O mes, mėly televizijos žiūrovai, jau turbūt pastebėjote, kad merginos, kai tikėjo Radžis, iškart pasitempė, išgražėjo, netgi pasidarė ir protingesnės, ir šiaip visokios žavesnės. Ir netrukus jis paskelbs, kurios jisai nenori matyti šiame šou. O tuomet jūs, mėly televizijos žiūrovai, nuspręsite, kuri viena iš dviejų merginų paliks mūsų meilės uostą. O kol kas LNK eteryje reklama. Sveiki sugrįžę po reklamos, čia jausmingiausias realybės šou Radžis ieško žmonos.
Šią savaitę jūs pamatysite, kaipgi merginoms sekėsi per tas 2 savaitės gyventi prabangiame Taujėnų dvare. Ir neišvengiamai šį vakarą viena mergina paliks šį rojaus kampelį, o kadangi jūs esate Radži širdies šeimininkai, jūs ir išbalsuosite vieną iš šių gražuolių. Pasakyk man, mielasai Radži, o koks jausmas užplūsta tavo plačią krūtinę, kai šitoks būrys gražių moterų trokšta pažinti ir pagriebti tavo širdį? Mariau, koks gali būti jausmas? Tu, man atrodo, biški man pavydinė. Truputį. Pavydžiu baltai, kaip ir tavo... Puikus, labai geras jausmas, šitie gražių panelių sėdi. Niam. O ką tu, jeigu jau jos taip dėl to stengiasi, ką tu, mielasai Radži, kuo džiuginsi jų širdis, tiksliau tos vienos širdį? Aš kuo džiuginsiu? Tai aišku, kad savo dainomis. Gražus, kai gali laisvai pasiausti po barus, apie moteris prie taurės pakalbėt, kartais noris jas visas kartu turėt, bet nelaimė, kad manoji mergina nesupranta šito jausmo ir gana. Geras vyras, su geru gerai ir geriu, geras vyras, aukso gabalas kol gyvas, geri vyrai nesivėliu, žinau moteris tikrai, bet kai myli visada, viską daro atbulai, bet kai myli visada, viską daro atbulai. La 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 gandrai, jos kaip liūtės tempia maistą į namus, kartais būna, kad įstato mum ragus, bet nelaimė, kad manoji mergina nori būti mano mylinti žmona. Geras vyras, su geru gerai ir geriu, geras vyras, aukso gabalas kol gyvas, geri vyrai nesivėdo, žinau moteris tikrai, bet kai myli visada, viską daro atbulai, bet kai myli visada, viską daro atbulai. La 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 Taip, la. Mėly LNK televizijos žiūrovai, jūs ką tik matėte gyvą pavyzdį, kaip Radžis veikia moterų širdis ir netgi klubus. Taigi, matote, mergaitės jau iššilo ir apšilo, o mes dabar artimiau susipažinkime su Barbara ir pasižiūrėkime, kokie nauji išbandymai laukia mūsų merginų Taujėnų dvare. Čia dabar. Labas vakaras. Labas vakaras. O Radžio žmona būsiu aš. Bet tu čia nusiškai. Daug kartų. Barbara. Čia tu ta Barbara iš Facebooko? Jo. Malonus pažinti. Į dvarą Barbara pateko būtent jūsų valia. Ji surinko daugiausiai Facebook lankytojų balsų. Barbarai 24.
Bet gyvenime įmatė daug daugiau nei kitos dalyvės. Mat lenkiško ir rusiško kraujo panelė, jau mama. Nelaimingai pasibaigusi santuoką, Barbara paskatino pulti į garsiausią Lietuvos Romo glėbį. Manau, kad turiu tikrai labai mylinčią širdį ir galėčiau atiduoti jam visą savo meilę. Ir manau, kad jis būtų laimingas su manimi. Radžio aukso. Radžio. O aukso nereikia? Ne, aš savo turiu. Tai aš savo turiu, aš dar jam duot galiu. Turi aukso? Jo. Turiu 4 metukų dukrytę. Čia yra tiesiog mano gyvenimo meilė, džiaugsmas, mano didžiausias žmogus, be kurio tiesiog negalėčiau gyventi. Jauti konkurenciją. Į tie graži panelė. Su baltom suknelė. Ką aš žinau, nejaučiu konkurencijos. Tikrai matosi, kad Barbara įsimylėjus Radžį. Jau pirmąjį vakarą Taujėnų dvare Akila Naujokė pastebėjo tai, apie ką merginos visą savaitę tylėjo. Diplomuota ekonomistė kaip mat suprato, kad dvare vyksta nelygi kova. Aš šiaip tarp jų jau jaučiuosi kaip gyvačių ruolė. Pavyzdžiui, man nepatinka, kad jie labai užpuola Indiją. Kaip prezidentė, elgiasi pastovėti ant savo kaip rinkiminę kalbą, sako, žinot ką, yra taip, kad aš turiu čia laimėti, aš laimėsiu ir jūs aš visos lėvos, aš esu geriausia. Na, biški rimtai, biški pasakė, kažkas man regis yra negerai su smegenim. Tiesiog jau norisi atsistoti apginti ją, nes visus puola kartu, čia neįmanoma. Į projektą Indija atėjo su trenksmu ir nuo pirmųjų minučių pasiryžo nagais ir dantimis siekti svarbiausios savo gyvenimo pergalės. Aš atvažiavau laimėti ir tapti Radžio žmoną. Ir konkurenčių čia ne vienos nematau, nes man jų nėra. Indija neslėpė. Dėl to, ką turi, jai teko nemažai pakovoti. Merginos sužadėtinis žuvo autoavarijoje, o visi likę mylimieji buvo linkę į alkoholizmą. Taigi Vilnietį gyvenimą teko susikurti visiškai vienai. Bet aš nenuleidau rankų, nors buvo nusivylimų. Ir aš dabar visą tai turiu ir aš tuo didžiuotis galiu. Galima sakyti, kad tai yra su ta realiausia kandidatė, nes kartais patirtis yra savotiškas pliusas. Pliusas laimėti. O aš ir atvažiavau tam, kad laimėti. Nuo tiesioginio eterio intrigų įkaitusius rūmus apgubė nakties vėsa. Dvare vėl 10 panelių, iš nežinomybės nesudėsiančių bluosto. Kas laukia rytoj, jos net neįsivaizduoja. Atriedantis prabangus ratai – tai ženklas, kad projekto dalyvių laukia nauji iššūkiai. Šįkart dvaro svečias – žurnalistas, stiliaus bei etiketo specialistas Giedrius Drukteinis. Giedrius panelėms parengė pamoką. Prie milžiniško stalo susėdusios merginos nežino, kad po šios pamokos surengtą egzaminą išlaikys toli gražu ne visos. Šiuo metu Lietuvos jaunimas to etiketo pagrindų neturi. Ir tai vis dėlto pikta. Šiaulietei studentei stalą teko apleisti dar užduočiai neprasidėjus. Šitos merginos aš paprašysiu palikti šitą salę vis dėlto. Ne, kreipiuosi į šitą merginą. Dėkoju. O galime paklausti, kodėl? Be abejo galima, tačiau aš tikiu, kad jūsų kolegiam bus kur kas įdomiau išgirsti tai, kada jūsų nebus čia šitoje salėje. Mergina nežinioje. Ar tai reiškia užduoties pralaimėjimą? O gal net atsisveikinimą su projektu?
visos pasiliko, kitom padėjo, kitom paaiškino, ką daryti, kažkaip maždaug ačiū, tu nebereikalinga. Niekada merginom negalime dėti alkūnę ant stalo, kaip ir vyram. Taurė turi būti tik tai už kojelės. Dėl to jūsų, nes jūs pirmą tą ir padarėte, aš taip pat paprašysiu palikti šią salę. Labai apgailestauju, bet dėja tokios realybės. Gerai išauklėtos damos iš minios išsiskiria grakščia laikysena. O Radži juk ieško ne bet kokios, o gerų manierų žmonos. Jeigu jūs siekdamos pergalės lipsite per kitų galvas, stumdysite, stampysite už plaukų, kišite koją, taigi, bet kuriuo atveju tai tik įrodys, kad esate eilinė prasisiekėlė aplinkybėms susiklošus, patekusi į aukštąją visuomenę. Taigi, užsidėkite, prašom, visos knygas ant galvos ir labai prašau, pirmyn. Deja, pasivaikščiojimas su knyga ant galvos kai kurioms pasirodė pernelyg sudėtinga užduotis. Pasižiūrėkite, šios 3 merginos, jos yra išties gracingos, tačiau į sekantį etapą jos dėja nepatenka. Galvojau, kad tikrai nukris, bet nenukrito. Tas mane nudžiugino. Reiškia, galiu grakščiai vaikščioti. Laukiant Radžio, kaip pagal taisyklės turėtų būti dangčio ir ragų konfiguracija. Tavo vaikinas turi paskelbti pats ir nuleisti pats ir paruošti damai vietą atsisėsti arba kažką padaryti. Taigi kitais žodžiais turėtų būti nuleista. Taip, turėtų būti nuleistas. O šitas? O šitas? Manau, kad jis gali būti... Irgi turėtų būti nuleistas. Irgi turėtų būti nuleistas. Nuleistas. Aš labai apgailestauju. Jūs nuėjote tikrai ilgą kelią, bet vis dėlto aš turiu paprašyti jūs pasišalinti iš šito kambario, kuriame yra laukiamas Radžis. Ačiū. Merginos, turėkite omeny visada. Jums kaip šeimininkiai visada bus teisingiau, visada šitą dantį laikytą pakelti. Ir dabar klausimas. Pagal tokią situaciją, ką jūs čia matote, kurį muilą turėtų naudoti svečias? Uždaryta vien dėl to, kad, manau, nehigieniška galbūt būtų naudotis kitų naudojimų muilu. Jūsų manimu? O jisai naujas ar jisai panaudotas būtų? Tarkim, bet toks kaip dabar. Nežinau, kaip šitam. Paskambim, jiems per daug varžtant išsipakonės, kažką. Visada svečiui yra skirta tas, kas yra užpakuota. Taigi tikrai aš jums padėkoju, nuėjote labai ilgą kelią, bet aš esu priverstas paprašyti jūsų pasišalinti iš mano tualeto. Taigi antrąją egzamino dalį įveikė tik 2 panelės. Vienos jų laukia siurprizas. Kas laukia kitos? Nežinia. Pradėkime, pavyzdžiui, nuo klausimo tokio. Susitiksite su vyru, to, kuris yra tame portrete. Ne, be abejo, Radžio. Įsivaizduokit situaciją, kad jam tarp dantų yra įstrigęs mėsos gabaliukas arba špinatas. Ir, sakysime, jam kalbant, šypsantis savo žavę šypseną, tas špinatas matytųsi visai aplinkai. Jūsų veiksmai, ką jūs darytumėte? Gal kažkokiu taktišku būdu bandyti įspėti žmogų, kad jis neteisingai elgiasi. Galima kažkaip tai parodyti gestu arba tiesiog pasiūlyti dantų krapštuką. Pasiūlyti dantų krapštuką? Bet gražiai. Labai jums dėkoju, bet esu priverstas vis dėlto likti su laimėtoja šio vakaro. Ačiū. Didžiausia bet kurio žmogaus puošmena yra ne jo drabužiai, ne jo automobilis, ne jo būstas. Tai yra 2 dalykai. Viena tai yra šypsena, antras tai yra be abejo pasitikėjimas savimi. Leiskite man jums palinkėti sėkmės ir tikrai turėkite gerą laiką. Sudėjau. Indija labiausiai konkurenčių nemėgiama panelė. Būtent ji įrodė, kad šiame dvare ji ne šiaip konkurentė, o rafinuota mergina. Už uždarytų durų jos laukia maloniausias šio dvaro siurprizas. Labas. Labas. Tuo tarpu dalyvių miegamosiose toliau verda aistros. Aš tarp prasme išėjau jo ir aš išėjau. Tai liko paskutinė. Jo. Awesome. Yeah. Žiūrėkite, kokią turiu gėlę. Radžis padovanojo iš tiesų pasimatymą su Radžiu, kurio aš tikrai labai ilgai laukiau. Norėjau pabendrauti 1-2 ir man tai pavyko. Gal dabar kažkur išėjau su Radžiu papietauti, vakarieniauti, nežinau. Kaip jūs galvojat? Aš manau, kad esu Radžia. Arba, vat, pakant kalbėjo, kad su juo drįsti sugulti į lovą. Tai gal dabar taip sako, tipo,
Dabar čia 3 ar net už tai? Šaunuolė, tu išlaikei dienos testą ir už tai gauni neliečiamybę. Ačiū. Nėra už ką. Aš čia geriausia, mane Radžis pasirinko, aš nugalėsiu, čia konkurencijų niekada neturėjau. Čia yra tikrai juos išsišokimas ir tai nei vienai merginai tikrai nepatinka. Merginos! Pavydėkit. Radžis, pasimatymas. Fantastika! Žinoma? Prasme. Pavydėkit, aš turiu neliečiamybę. Eik tu. Ir aš dar čia užsibūsiu, teks pakovot. Manau, kad jos man dabar šią akimirkai pavydi, kad aš turiu neliečiamybę. Taip, mažai žingsneliais, bet tikrai pasieksiu. O tu jam patikai? O kaip tu manai? Nežinau. Dėl ko jis man davė neliečiamybę? Dėl ko šitą rožę? Manau, kad jos bandys man visokiais būdais pakenkti. Pakenkti tam, kad jos išliktų, o mane išmestų. Tave išgailė šitai padarė. Pasiemoto, kad jinai geresnė už mus visas. Jinai čia ką tu. Daiva to neparodo visiškai. Rožė yra įteikta nesumelė, jinai greit nuvys. Arba pakarpinėk visą laiką ir pamelk. Giedros Drukteinių vizitas paliko intrigą. Indija, visų nemėgiama panelė, gavo neliečiamybę. Vadinasi, šiandien ant išlikimo kėdės ji tikrai nesės. Tačiau neaišku, kaip jai seksis kovoti toliau. Juk nugalėtoja bus tik viena, o stengtis dėl pergalės dar teks ištisus 3 mėnesius. Barbara, vos atvykusi į dvarą, konkurentės išvadinai gyvačių lizdu. Ar nebijai, kad tos gyvatės tau gali gelti? Šiaip čia ir yra toks pagrindinė problema, aš bijau to, kad tai gels. O pati gelt nebandysi? Jeigu stipriai gels, tai bandysiu. Atgal, žodžiu. Taip, aišku, būtinai. Indija. Na, tavo pasitikėjimas savimi, aišku, trykšta iš tavęs. Kaip manai, kodėl kitos merginos tavęs taip nemėgsta? Būtent nemėgsta dėl to, kad pasitikinti savimi mergina esu. Ir jos puikiausiai žino, kad aš esu iš tų moterų tarpų, kurios siekia savo tikslų. Atkakliai. Jos to pavydi? Galbūt pavydi, galbūt jaučia konkurenciją. Elena, paaiškink mums visoms dar kartą. Kas yra blogai su Indija? Indija yra truputėlį, kaip pasakyti, manau, atitrūkus nuo šio pasaulio. Gyvena kažkur savo pasako pasaulį, kur mano, kad tai tabula, nereali, faina, kad jai po kojom ten visi vyrai sėdi. Bet taip nivelnio nėra iš tikrųjų, nes manau, kad Indija truputėlį per daug savim pasitikė. Ir tai jai neišeina į naudą. Manau, bent jau, čia mano nuomonė. Atsiprašau, jeigu tave žaidžiau. Bet tau truputėlį reikėtų kažkaip virš galvos tos debesis prasklaidyti, žinai, nušviesti, kad taip nėra iš tikrųjų. Indija, ką manai apie tai? Ir tuo būdu manai, kad prasklaidydami visi šito projekto, visos merginos galvoja, kad kažką pakeis? Pakeis mane kaip asmenybę ar nuleis ant žemės? Taip, tai bus tavo nauda. Taip manai? Taip, aš taip manau. O aš taip nemanau. Radži, kaip matau, tu taip pat matai, kad merginos tarpusavyje, na, švelniai tariant, nesutarė. Tikrai čia tinka žodžiai iš tavo dainos. Tad merginos, aš jums noriu pasakyti, kad tuoj pat jūs išrinksite vieną merginą, kurią pasodinsite ant išlikimo kėdės. Nes tai buvo Radži sprendimas, o Radži žodis mums yra įstatymas. Netrukus jūs turėsite vieną kitai duoti minusus ir daugiausia minusų surinkusi mergina sės ant pirmosios išlikimo kėdės. Kita mergina išrinks pats Radži. Na, kol jūs galvojate, kągi norite nulinčiuoti, katrą iš savo konkurenčių, noriu pakviesti į šią sceną visą Radži karjerą jį lydėjusią šokėją Tiną ir, aišku, Tadą. Išėjo, nes su kitu, o šiaip man liko tik tai rugsėjis.
jis ant stiklo lietaus lašai. O mano meilė paseno, išėjo negrįžti tikrai. Man liko ir menas, kad bus gerai. O buvo meilė tokia spalvota, skraidė raidės rašant eiles jai. Net pavasarį sėjo iš proto, kad už jį mano meilė gražesnė. O buvo meilė tokia spalvota, skraidė raidės rašant eiles jai. Net pavasaris ėjo iš proto, kad už jį mano meilė gražesnė. Gražesnė už gamtą ir meną. Mūsnės baltos sparneliai žali, kaip ilgai man vaidenos, kad visi juoda toli. O naktį vien lyja ir lyja, ir ištisą dieną vien sniegas. Meilės sena nerūdyja, meilės tiesiog nelieka. O buvo meilė tokia spalvota, skraidė raidės rašant eiles jai. Net pavasaris ėjo iš proto, kad už jį mano meilė gražesnė. O buvo meilė tokia spalvota, skraidė raidės rašant eiles jai. Net pavasaris ėjo iš proto, kad už jį mano meilė gražesnė. O buvo meilė. Tai buvo Tina ir Tadas. Dėkojame jiems. Kaip žinote, jie dalyvauja projekte Kviečiu šokti pažadinta aistra, kurį jūs pamatysite rytoj per LNK televiziją. Nu, mergaitės vis dar galvoja, kokias gerus išskleisti ir kokią iš konkurenčių morališkai nužudyti. Va. Na, o kol jūs galvojate, jūsų dėmesiui dar vienas siužetas apie tai, kaip į Taujėnų dvarą atvyko viena labai gera Radži draugė ir kaip tas susitikimas su merginomis baigėsi dramatiškai. Žiūrim. Taujėnų dvare kiekviena dovana kažką reiškia. Indijai padovanota raudona rožė reiškia merginai suteiktą neliečiamybę. Dabar ant lovų panelės vėl rado po mažą staigmeną. Radžio knyga. Gražas. Ir meškutis. Dabar aišku, kodėl akis žydras, pažiūrėkit motinos akis. Kol merginos vartė knygas, dvaro koridoriuose jau girdėjosi dar vieno netikėto svečio žingsniai. Labas. Kągi tu čia veiki? Aš atėjau tau išrinkti žmonas. Ką jūs sako? Ta patį, ką girdit. Nes vienas tu visiškai nesugebė. Visiškai nesusigaudai. Nu, aš džiaugiuosi, kad jūs atėjot man padėti. Pažiūrėsim. Agnė Petravičienė. Moteris su Radži išgyvenusi ir šilto, ir šalto. Kartu jie dalyvavo kultinėme realybės šou Kelias į žvaigždes. Nors projekte nemažai pykosi, Radži ir Agnė liko neišskiriamais draugais. Jinai, man atrodo, pilną teisę turi išsakyti savo nuomonę, kurią aš priimu. Ir tai yra normalus dalykas. Draugai, jie turi patarti, ką išsirinkti, kaip išsirinkti. Tai yra patyrusi moteris gyvenime, turėjusi, turi šeimą, turi sampratą apie tai, kokie turėtų būti panelė. Agnė atvyko rimtai pasikalbėti su merginomis. Kiekvieną panelę ji pakvietė trumpam pasivaikščiojimui. Galbūt dalyvės tikėjosi patarimų. Tačiau Agnės atvykimas paliko daugiau mįslių, nei atsakymų. Neįsivaizduoju, kas bus toliau. Ką pasirinks Radži, tikrai nežino niekas. Tai žodžiu, nori ištekėti už Radžio. Manai, kad esi labai charizmatiška, labai įdomi, tokia paslėpus savo talentus, ar ne? Nu, kiekviena turime. Ir Radžis turėtų alpti tave pamatęs ir išgirdęs. Norėčiau, žinoma.
Bet tu taip galvoji, greičiausiai. O sakyk, kokia Radžio pavardė? Štai Lietuva. Mergaitė nori tapti Radžio žmona. Oh, yeah. Taigi tu ideali, tu nereali. Aš esu dviveidė. Kokia gėda, nežinau. Aš turiu pavardės. Aš pradėjau, tau patinka dviveidė. Aš parodžiau savo blondinišką veidą, tokį tūpą visiškai. Koks jo zodiako ženklas, tarkim? Tikrai nepasakysiu, bet aš manau, kad žmogų reikia pažinti su juo bendraujant, o ne prieš tai kaip nežinot susirenkant Radžio informaciją. metų, jo gimtadienio, visa Lietuva žinotų ne. Kiekviena mergina Agnę sutinka su nerimu, o kai kurios su šypsena. Deja, ne visos dalyvės supranta, ne vietoj nuskambėjęs juokas gali nutilti amžiams. Aiste, aš visų merginų klausinėjau to pačio. Ar įsivaizduoji apie ką? Tikrai ne. Kažkaip apie Radžio. Ai, rimtai, Ai, atvažiuoju. rimtai, tu čia ne dėl Radžio atvykus, ar ne? Šiaip savo. Jo, čia paprikolin viškio, taip pabūt, vat. Kadangi po barono aš antra Radžio draugė, man tikrai nepatinka mergina, kurie atėjo užkariauti Radžio širdį pasiskelbė, bet kaip tu sakai, paprikolin. Ačiū. Gerai. Tai kada Radžiukas gimis? Žinok, kad... Nežinok, jei tu dabar nepasakysi, tai žinok, man sukils spaudimas daugiau negu jis sukilęs nuo jūsų čia visų. O tu žinai, kokia Radžio pavardė? Dar ne. O gal ir žinau tiesiog. Žinokit, man skauda galva. Išsirikiausios merginos jaučia, vargu ar visoms šis pokalbis baigsis maloniai. Nežinoti svajonių jaunikio pavardės? Ar tai jau reiškia dar neprasidėjusios meilės pabaigą? Taigi, labai nustebau. Yra tokių, kurios nežino tavo pavardės. Kurios čia tokios? Kurios nežinojo Radžio pavardės. Yra tokių merginų, kurios nežino tavo gimimo dienos. Nors visos Lietuvos moterys žino. Kurios nežinojot merginos? Jūs mažai pažįstami, jos labai jaunos. Tu čia pas mus jau toks vidutinio amžio jaunikis. Ačiū jums labai. Prašom. Tiesiog tai smulkmena. Bet žinai, Radži, yra tokių dalykų, kurių atleisti negalima. Aš manau, kad Radži nėra žaislas. Ir kaip ten bebūtų, negalima eiti į šou šiaip savo, įsireikšti taip, kaip viena mergaitė įsireiškia paprikolų. Atėjau paprikolų, paprikolint ir panašiai. Mano nuomonė, Aistė iš tikrųjų šnekėdama pasakė nekorektiškai, jog jinai čia atėjo paprikolų. Dėl to, kad mes čia atėjom kovoti dėl Radžio, o ne tiesiog žaisti paprikolų, kaip jinai pasakė. Aistė, tau, kaip turinti teisę, ilgametė Radžio draugė, sakau, sudė. Tu palieki šou. Jinai yra sutrikusi šiuo metu, ar jinai myli Radžį ar ne. Aš manau, kad jinai myli jį, nes jinai kiek paskai mums, kad jai be galo patinka Radžis. Ne, nebūna. Jeigu šitą panelę atėjo į šou tik tais padaryti tokį, nežinau net kam ką įrodyti, dėl fan, dėl juoko, tai ne čia pataikė, tada reikėti ūkininkas ieško žmonės. Vienas ne vietoj ištartas juokelis sugriovė Aistės kelią į Radžį širdį. Tačiau dabar sunku ne tik Aistai.
artimai su ją bendravusi konkurentė Elena irgi nebesulaiko ašarų. O šūdas, nusišnekėjau tikrai ir tikrai, sakau, tas nusišnekėjimas, paprikolinimas tapo lemtinga mano klaida. Buvo lengviau pakelti visą šitą realybės šou naštą ir sunkumą ir stresą. Tai buvo Aistė ir Simona. Iš tikrųjų išėjo Aistė ir man pakelti viską bus sunkiau negu buvo prieš tai pakelti, o dar gerai, kad yra Simona ir aš dar turiu kur su kuo nusiraminti. Užkariauti Radžiui širdį, tai tolygų susitarti su tornadu dėl jo krypties ir dienos. Dar viena diena eina į pabaigą. Svarbiausias merginų gyvenimo konkursas tęsiasi. Rytoj laukia nauji išbandymai, kurie gali pasirodyti nemalonus. Ne tik merginoms, bet ir pačiam Radžiui. Radži, kaip tu jautiesi, kai, merginos, kaip matai, nieko apie tave nežino? Blogai jaučiuosi, blogai. Bet gal dabar jau žino. Ar žino? Daiva, kaip žinau, tu irgi susimovei ir taip pat nežinoji Radži pavardės. Aleksandrovičius. O sakyk, sakykim, jeigu tau pavyktų ištekėti už Radži, kokią pavardę pasirinktum tu, Daiva? Aleksandrovičienė. Radži, kaip manai, tiktų jai tokia pavardė? Nežinau, reiktų pagalvoti dabar jau. O gal tiktų? Radži, o supykai, kad jinai jos nežinojo? Nesupykau, aišku, visko jį būna, pasitaiko, ne? Ačiū, Radži. Patinka tau, Daiva? Prašom, Daivut. Ačiū, Radži. Simona, kaip manai, ar kitos merginos neturi pranašumo dėl to, kad, sakykim, daugiau žino apie Radžį? Aišku, kad tai yra pranašumas, jeigu tau patinka žmogus, tu savaime jo domiesi. Ir nežinot ten gimimo datos, tarkim, gimtadienio ar horoskopo, tai reikėjo truputį, manau, pasiskaityti ir žinoti. O tau netrodo, kad tos visos merginos yra per daug stačiokiškos? Turbūt sutikčiau, nes aišku, negražu, jeigu vėl paminėsiu vardą Indija, nes ji čia kenčia, bet aš manau, kad ji yra vyriausia, 27 metai, bet drįsčiau teikti, kad elgiasi pakankamai kaip mažvaikė, nes nemanau, kad tokiais savo tikslais ir savo priemonėm jinai suvilios Radžį. Simona, sakyk, man šiaip įdomu, smalsu kaip moteriai, kokie tavo tikslai atėjus į šį šou? Ištekėti. Neblizga tavo tos akis. Dar sublizgės. Mariau. Štai tokios aistros verda čia pas mus. Merginos dar turi nuspręsti, kuri jų nuomonė yra neverta būti šiame šou. Intrigos tik prasideda, susitiksime po reklamos. Kągi, sveiki sugrįžę po reklamos. Čia vienintelis toks Lietuvoje meilės realybės šou Radži ieško žmonos. Ir artėja lemiama šou akimirka, kuomet paaiškės, kuomet jūs, brangieji žiūrovai, nuspręsite, kurigi mergina turi palikti šį šou. Bet dabar šios merginos turi išdalinti minusus, tai yra šiuo atveju obuolius viena kitai, ir nuspręsti, kasgi pirmoji sėda ant išlikimo kėdės. Dėmesio merginos. Balsavimą pradėsim ir kiekviena iš jūsų gaus po obuolį, tai reiškia, kad tai merginai jūs skiriate minusą. Pradėsim, Barbara, nuo jūsų. Jūs savo minusą skiriate? Aš savo minusą skiriu merginai, kuri, manau, yra didžiausia mano konkurentė, nes ji pernelyg patinka Radžiui. Daiva. Taip, pirmas obuolys yra gautas. Prašau. Nevalgykit, mes juos skaičiuosim. Gerai. Monika, jūs savo obuolį skiriate? Aš savo obuolį skiriu merginai, kuri mano manimu yra tiesiog per gera būti Radžio žmona.
Tai būtų Simona. Radžis toks blogas. Simona, tau oboliukas, laikykite. Indija. Aš savo obolį skiriu merginai, kuri sykį yra prasitarusi, kad čia atėjo ne Radžį suvilioti, o pasidaryti savo reklamą. Inesa, tau. Inesa gauna savo obolį, prašau. Vaiva, kam jūs skiriate obolį? Aš savo obolį skiriu merginai, kuriai manau, kad trūksta moteriško paslaptingumo. Tai yra Daiva. Štai taip, Daiva gauna antrąjį obolį. Jau turi 2 oboliukus, prašau. Nijolė, kam atiteks jūsų obolys? Savo oboliuką norėčiau skirti būtent šiai merginai, dėl to, kad jinai yra labai paslaptinga ir tikrai nėra verta Radžio širdies. Čia yra Vaiva. Štai taip, Vaiva gauna savo oboliuką, prašau. Inesa, kamgi jūs skirsite obolį? Savo oboliuką norėčiau skirti merginai, kurią norėčiau pašalinti iš čia, tai būtų Daiva. Štai taip, Daiva, 3 oboliukas, nors pasai tik 2 rankos, bet... Oho, Daiva, Oho. esate lyderė, įdomu rezultatai pasikeis. Šiuo atveju outsiderė kol kas. Taip, toliau. Elena, kamgi obolį skirsit? Aš savo obolį norėčiau skirti merginai, kurios iš tikrųjų šitam šou bijau labiausiai, nes jos paslaptingas žvilgsnis mane labai gąsdina ir aš niekada nežinau, ką jin galvoja. Ir manau, kad jin per daug paslaptinga ir aš nežinau jos strategijos, taigi tiesiog noriu pašalinti konkurentę, tai yra Inesa, tau minusas. Tau ir komplimentas, ir obolys. Aha, jeigu Inesa gaus dabar dar vieną obolį, jos su Daiva kaip ir varžysis. Varžysis, liko 3 oboliai. Taip, Daiva, kamgi skirsi savo obolį tu? Aš savo oboliuką skirsiu merginai tai, kuri yra tikrai ne Radžio skonio mergina ir jie tikrai niekada nebus kartu, tai Vaiva. Štai, šios merginos manimų, jūs nesate Radžio skonio mergina. Mes paklausime, aišku, kad nors apie tai Radžio, bet jūs turite irgi antrą oboliuką. Liko 2 oboliai? Tad Simona, jūsų sprendimas, jūsų obolys atitenka kam? Aš vis dar negaliu pamiršti garsiai išreikštos pastabos dėl mano pėdkelnių. Galbūt ta mergina man pavydi, todėl savo obolį duodu Nijoliai. Nijolė gauna 1 obolį. Skanaus, tai yra dar nevalgymas. Na ką, žiūrim, kokie yra rezultatai. Daiva turi netgi 3 obolius. O tai reiškia, kad Daiva, tu užimi vieną iš šių kėdžių. Dėdėje, taisyklės yra žiaurios, štai toks yra šou. Leisk, Daiva, aš tave palydėsiu su tavo 3 oboliais į išlikimo kėdę. Štai. Ironiška. Ji yra patogi, bet už tai gavai galimybę dar kartą pabendrauti su Radžiu iš arčiau. O dabar visas merginos džiaugiasi, kad jos liko čia ant tų kėdžių, kurios nėra vadinamos išlikimo kėdėmis. Ir ypatingai džiaugiasi viena mergaitė, kuri parengė Radžiui specialų numerį. Ir tai yra Elena. Kviečiame ją į sceną. Rašau eiles baltai apie tai, kaip aš ir tu panašus ir skirtingi tartum du krantai. Nuskambės keistai, mano mintis gula kiek neįprastai. O jūra banguoja abejingai ir šaltai. Aš tave stebiu kas naktį, tu turbūt jau pripratai. Dek iš tolo mano mažas švyturį molo. Bus dar daug rock'n'rollo. Dek iš tolo mano mažas švyturį. Neužteks, kol ugnies turės. Ką aš čia veikiu, tarp minčių klaikių, taip norisi pabėgti ir pasiimti tave kartu, kas man yra. Kodėl tave stebiu, tu taip keistai veiki mane, kodėl nesuprantu. O jūra banguoja abejingai ir šaltai. Aš perplauksiu ją
iš tolo, mano mažas švyturys ant molo, bus dar daug rock'n'rollo. Yeah, yeah, da, iš tolo, mano mažas švyturys, neužges, kol ugnies turi. Ir tegul man sako, kad keista esu, iškirsk mane, kol nevėlu, pabėkime iš čia kartu. Iš tolo, mažas mano švyturys, neužges, kol ugnies turi. Yeah, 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 Radži, ką galvoji apie Elenos pasirodymą? Ar manai, kad jos daina apsaugos ją nuo iškritimo? Puikiai, šaunuolė, bravo. Labai graži daina. Šį kartą manau, kad apsaugos. Tad merginos dainuokit. Man Radži, tai dainuojančios patinka. patinka, tai. O Radži, turiu dar tau vieną klausimą. Ant išlikimo kėdės sėdi Daiva, kuri tau taip pat labai patinka. Ką tu nori pasakyti žiūrovam? Na ką aš galiu pasakyti? Nu, Jie tavo širdies šeimininkai, ar ne? taip, jie tau ir išrinks spres, žmoną. jie ir spres. Na, o netrukus Radžis išrinks dar vieną merginą, kuri sės ant antrosios išlikimo kėdės, o prieš tai žiūrim siužetą. Dvaro koridoriais vėl siūbuoja grakšti Natalijos Bunkės eisena. Merginos žino, reikia įdėmiai klausytis kiekvieno rūmų damo žodžio. Merginos, aš be galo džiaugiuosi, nes pagaliau atėjo metas pasireikšti ir jums. Žodžiu, jūs turėsite 30 sekundžių, kiekviena po 30 sekundžių. Sužavėti Radžį. Darykite, ką tik norite. Dainuokit, šokit, nusirenkit, tai jūsų fantazijos reikalas. Na, o prizas už tai yra tikrai neįkainojamas. 2 iš jūsų turės galimybę pasimatymui kartu su Radži. Ką galima padaryti per 30 sekundžių? Kaip nustebinti viską mačiusi jaunikį, kai nėra laiko tam pasiruošti? Kovoti dėl manęs joms bus sunku. Ką geriau pasirinkti? Kuklų eilėraštuką? Ar iššūkinti šokį? Merginos sunerimusios. Kažkaip man rankos dreba, kojas dreba, balsas dreba ir tiesiog žinai, kaip būni prie mėgstamo berniuko, kažkaip visą laiką jautinės truputėlį. Noriu dar labiau jį sudominti, kad negautų kokio minusiuko ir gyventi toliau čia. Kova dėl Radžio. Savo 30 sekundžių gauna pirmoji pretendentė. Labas. Kokią staigmeną šį vakarą paruošei? Šokį improvizuojant su jumis. Mano staigmena Radžiai buvo paprasta ir neprasta, nes aš atlikau viską, pakankamai seksualiai ir tikrai nevulgariai. Aš mačiau jo šiltą žvilgsnį į mane, aš mačiau, kad aš jam patinku ir kai aš jam atsėdau ant kelio, aš pajutau, kaip jisai giliai įkvėpė ir jisai tiesiog sutriko netgi. Aš tą mačiau tikrai. Sveikas, Radži. Labas. Aš manau, kad turiu labai mažai laiko ir galbūt tai yra vienintelė mano proga tavęs atsiprašyti ir tau padėkoti už fantastišką pasimatymą, už nuostabią rožę. Radži, jeigu norėsi tai pakartot, pagalvok. Gerai. Indija.
truputėlį įžuliai pasielgė, nes aš tokios, kaip staigmenos nesitikėjau ir tai yra negražu. Pasielgiau labai spontaniškai ir parodžiau, kad aš esu drąsi mergina. Radžiui nereikia tos panelės, kuri yra trumpaprotė, kuri galvoja, kad galima pasiekti viską per lovą, per bučinius ir per ten visokius kitokius vyriškus džiaugsmus. Labas, Radži. Labas. Šiandien aš dainuosiu. Prašau. Taigi gerai, ko tu dabar? Viskas gerai, šaunuolė. Ne, susinervino, sorry. Viskas labai puikiai, šaunuolė, bravo. Puikiai. Labas, Radži. Labas. Labai jaudinas ir labai norėčiau, kad sustotum ir leistum palaikyti savo rankas. Viskas gerai. Aš noriu pasakyti, kad aš nesu iš tų merginų, kuri tau galėtų padainuoti ar sušokti. Ir tau skiriu savo pačios kūrybos eilėraščio kelias eilutes. Jei tik sugebėčiau, nuskinčiau tau saulę. Jei tik galėčiau, atiduočiau pasaulį. Nes tu tas, kuriam negaila nieko. Tu tas, dėl kurio pasiaukot galėčiau. Ačiū. Kai paėmiau jo rankas, tas akis taip žiūrėjo, taip šipsojęs, dingo tas jaudulys ir labai labai ramu buvo. Gal galėtum atsistoti, man būtų jaukiau truputėlį. Galima tavo rankas paimti, aš norėčiau tau kažkaip išreikšti savo jausmus ir kažkaip man asmeniškai geriausiai sekas dainuojant tai reikšti, tik aš prie tavęs labai jaudinuosi ir kažkaip... Labai prie tavęs. Nu, ramiai. Myliu, turbūt aš tave myliu, kažkoks keistas jaudulys dabar. Mano krūtinį, mano meilė, jo širdis neapgaus, mano siela priklauso nuo šiol tik tau. Man labai baisu. Bravo. Man labai trylė balsas, nes man taip pradėt būtų. Jautimą, kaip aš visą purtų, tokia šalta ir panašiai. Viskas gerai. Ok. Nesinervuok. Nu, aš blogai jaučiuosi iš tikrųjų. Dėl to, kad, kažkaip aš negaliu taip prie Radžio įsipildoti, kaip aš noriu atsipalaiduoti. Kažkaip manis mane labai jaudinos iš tikrųjų. Ir, tiesiog norėjau parodyti jam, ką galiu geriausiai ir net negalėjau. Man jaudulys eilinį kartą pakišo koją. Radži, jeigu tu mane pasirinksi savo žmonas, tai aš tave kiekvieną rytą pažadinsiu švelniu bučiu, lepinsiu skaniais pusryčiais, kai būsi pavargęs masažu. Būsiu tau labai gera žmona, aistringa, karšta, mylinti, palaikysiu tave ir kai bus sunku, ir kai bus gerai. Bet šito mūsų namuose tikrai nebus. O šukės neša laimę. Labas. Tai vat, norėčiau iš tikrųjų tave sužavėti tuo, kad moku daryti atpalaiduojamą galvos masažą. Prašau. Atsiprašau, kad ranka šaltas. Tik
Tikiuosi patiko. Labai, ačiū. Niekas Taujėnų dvare nevyksta be reikalo. Ši rungtis irgi turės pabaigą. Tik neaišku, ar laiminga, ar lydima ašarų. Kągi merginos, šį vakarą jūs mane tikrai nustebinot visos. Bet aš vis dėlto pasirinkau Inesą, nes man labai patiko masažas. Ir Barbara. Norėčiau apie tave daugiau sužinoti, susipažinti, nes beveik jokios informacijos apie tave neturiu. Tad kviečiu jūs į pasimatymą. Žiauriai džiaugiuosi, kad Radžiui patiko mano masažas ir kad mes keliausime į pasimatymą. Super, žiauriai džiaugiuosi, tikrai. Jaučiuosi nuostabiai. Aš norėčiau kiekvieną dieną į Radžį žiūrėti. Kvapnūs aliejai, vandens procedūros ir svajonių jaunikis šalia. Ar gali būti kas geriau? Deja, romantiškas pasimatymas jaukus ne abiems panelėms. Kol Inesa džiaugiasi, šou naujokė Barbara jautėsi mažumėlė atstumta. Manau, kad jeigu mes su Radžiu būtume dviesi be Inesos, tai būtų smagiau, nes turėčiau daugiau laiko pabendrauti su juo. Indija, tas bučinys su Radži, žinok, labai suintrigavo. Išduok paslapti, kaip jisai bučiuojasi. Gal pačio Radžio reikėtų paklausti. Kaip jis bučiuojasi? Ar Tu manai? jisai moka ar nemoka? Ne, aš manau, kad tu turėtum pasakyti, ar moka bučiuotis ar ne. Nu, kaip pas Radžis dabar sakys. Visai neblogai. Neblogai, va tokio atsakymo iš tavęs ir tikėjausi. Barbara, pasakyk man, kodėlgi tas jūsų pasimatymas nesibaigė bučiniu? Aš galiu pasakyti. Pasakyk. Vis dėlto aš mažai pažinau Barbarą ir ji mažai atsiskleidė. Kokia būtų realybė, bebūtų, bet Barbara, norėčiau, kad tu atsisėstum šalia Daivos. Tai tavo sprendimas? Taip. Barbara užima antrąją išlikimo kėdę? Taip. Toks buvo Radži sprendimas ir kviečiame Barbarą, aš užleidžiu štai šią antrąją išlikimo kėdę. Sėskite, mieloji, ir noriu visiems dabar pasakyti labai svarbią informaciją. Taigi, mėlieji LNK televizijos žiūrovai, jūs balsuojate už Daivą, skambindami telefonu 1671, už Barbarą 1672. Štai tokia labai svarbi informacija, nesumaišykite. Mes skelbėme, kad išlikimo kova jau prasideda. Tad dabar, kad būtų lengviau apsispręsti, pažiūrėkime siužetą apie Daivą, kokia ji ir kokia buvo savaitė dvare. Daiva iš Šilalės iki projekto Radžis ieško žmonos niekada nėjo raudonų kilimų. Ji niekada negėrė šampano iš krištolo taurių ir niekada neleido savo pasijusti tikra dama. Visą tai kukliame motelio kambaryje gyvenanti mergina matė tik svajonėse. Kai matai per TV viską yra visiškai kitaip, nes aš kai būdavau pati, dar pas save, kur gyvenau Šilalėje, tai aš žiūrėdavau laidas, maitavau kaip žvaigždės vaikšto kilimais. Nu, atrodo, nerealu tikrai kažkas, bet kai tu pas pabūni, tai yra žiauriai geras jausmas. Tiesiog nuostabu, tu jauties pakylėta, kaip kokie, wow, čia pas Radžį atvažiavai, ne kažkur kitur. Tiesiog tikrai faina. Taigi gyvenimas Taujėnų dvare Daivai atrodė kaip stebuklas. O Radži kaip pats tikriausias svajonių princas, į kurį sudėtos visos Gogau šokėje dirbančios merginos viltis. Mano jausmai Radžiai tikrai yra tikri, nuoširdus. Kaip ir aš sakiau, aš jį pamilau iš pirmo žvilgsnio. Aš atėjau čia, kad turbūt užkariauti, ne turbūt, o tikrai užkariauti Radžiai širdį, savo širdimi ir savo bendravimu ir visais savo poelgiais. Deja, dabar jau nežinia, ar kas nors atsakys į šiltus Daivos jausmus garsiam dainininkui. Tik jūs, LNK televizijos žiūrovai, galite nuspręsti, verta Daiva tęsti kovą, ar ne. Kartą Daiva jau įrodė,
kad iš tikrųjų yra verta Radži meilės. Žodžiu taip, viena iš jūsų gausit dovaną, o kitą turėsit išvykti. Tąkart per pusryčius panelė buvo apdovanota ne tik Radži šypsena, bet ir Natalijos Bunkės suknelę. Daiva, suknelė tavo. Geras jausmas, kai vilki suknelę įžymaus Lietuvos žmogaus. Ir dar būtent Natalijos. Ir pats Radži apie Daivą kalbėjo tik pačius gražiausius žodžius. Na, Daiva man iš tikrųjų labai patinka. Tikrai? Taip. Man patinka joje viskas šiai dienai. Gerbiami LNK televizijos žiūrovai, viskas priklauso nuo jūsų. Arba ši panelė per ateinančius mėnesius virs tikra princese, arba grįš namo ir Radžio meilę pamirš amžiams. Už Daivą jūs galėsite balsuoti numeriu 1671. Ji yra laikoma šio šou favoritė. O už Barbarą, Barbaros Radžis beveik nepažįsta. Bet negailėkite savo balsų, nes jis tikrai turės progą susipažinti su Barbara. Tad siužetas apie ją. Tai, kad Barbara sėdint iš likimo kėdės, įrodymas, jog šiame realybės šou netikėtumai niekada nesibaigia. Po pirmojo tiesioginio eterio mergina netikėtai atsirado dvare, o dabar gali taip pat netikėtai iš ten ir išvykti. Barbara. Čia ta Barbara iš Facebooko? Jo. Malonus pažinti. Malonus. Dėl dalyvavimo projekte Barbara paaukojo nemažai. Panelė tikėjusi, kad Radži dėmesys jai suteiks daugiau laimės nei mokslinis laipsnis. Studijuoju ekonomiką, gynyba diplomų turėjo būti šį mėnesį, atidėjau 3 mėnesį dėl projekto, paprašiau dekano, kad atidėtų. Deja, kelias į Radži namus daug labiau vingiuotas nei buvo galima tikėtis. Tojėnų dvare Barbarai patiko toli gražu ne viskas. Aš šiaip tarp jų jau jaučiuosi kaip gyvačių guolį. Nes jos lygtais kiekviena labai gerai bendrauja, draugauja, bet kiekviena bando įgelt vieną kitai. Tačiau Radži nustebinti mergina tikrai sugebėjo. Tyli panelė per siurprizo rungtį pragydo it lakštingalą. Šaunuolė, bravo. Puikiai. Jeigu jūs leisite Barbarai tęsti kovą dėl svajonių santokos, tai bus iššūkis ne tik jai, bet ir pačiam Radžiui. Mat Barbara ne šiaip nepatyrusi mergina. Ji jau mama. Tiesiog stengiuosi duoti viską, ko ji nori. Tai yra patyrusi moteris gyvenime, turi šeimą, turi sampratą apie tai. Dabar viskas jūsų rankose. Leiste jai kovoti toliau, arba nuspręsite, kad Radži Barbaros daugiau nepamatys. Taigi, čia sėdi dvi gražios damos, Daiva ir Barbara, už kurias jūs turite balsuoti. Nepamirškite, kad balsavimas bus netrukus stabdomas. Taip pat nepamirškite, kad šiek tiek ne visai vienodos sąlygos merginams. Barbara iš tikrųjų neturėjo kada atsiskleisti, todėl negalėkite balsuoti ir jai. Ir kas, aišku, norite balsuoti už Daivą, balsuojate už Daivą 1671 ir už Barbarą 1672. Bet, kaip sakoma, tuščia vieta ilgai nebūna. Ir čia yra nusidriekusi visa eilė naujų pretendenčių. O pretendentė yra viena. Prie dalyvių prisijungs mergina, kuri savo visą laiką skyrė karjerai. Bet ji nutarė pasinaudoti šansu ir galbūt pabandyti jaunikį susirasti čia. Gal pamačiusi Radži, ji nuspręs, kad tai tas žmogus, su kuriuo ji norėtų būti. Todėl suteikime šansą, dėmesio, pasitikite. O tai tau. Va tai tau visas tuntas pretendenčių. Lietuvos nacionalinės moterų rinktinės narė Natalija. Linksniuotė, kurioje susipynusi aistra ir atsakingumas. Laura lanko moterio krepšinio komandą Aistės LSU. Laura. Laura, čia tu? Čia aš. Sakyk, Laura, ko tau iš Radžio reikia?
Na, man labai jo patinka mėlynas akis. Jis yra tamsaus gymio, kaip mano idealas, ir kartais klausaus jo dainų. Taip, jis dar yra ir galingo ūgio. Lietuvos ir Baltijos moterų krepšinio lygų vicečempionė, knygų ir kosmetikos maniakė Eglė. Klaipėdos moterų krepšinio komanda Fortuna. Eglė, aš tai dabar suprantu, kodėl tau tėvai davė tokį vardą. O ko tu atėjai iš šou? Na, Prancūzija yra mano svajonių šalis ir kadangi gyvenu Lietuvoje, norėčiau priartinti savo svajonę prie jos išsipildymo, susirasdama vaikiną, su kuriuo sudaryčiau nuostabią prancūzišką porelę. Čia jau tokia būtų visai Europos prancūziška. merginų jaunių vicečempionė, Lietuvos ir Baltijos moterų krepšinio lygos vicečempionė, malonumą atrandanti šokyje Monika. Klaipėdos moterų krepšinio komanda Fortuna. Monika, kaip gyveni? Gerai. Patinka Radžis? Labai. O aš, neklausiu, gerai. Tai kokie tavo tikslai šiame šou? Na, man Radžis atrodo labai įdomi ir charizmatiška asmenybė. Tad norėčiau su juo susipažinti artimiau ir sužinoti, ar taip yra iš tiesų. Išmokysit žaisti krepšinio? Žinoma. Lietuvos moterų krepšinio lygos bronzos laimėtoja. Dėmesio. Mėgstanti ginklus. Milda, Kauno rajono moterų krepšinio komanda Sirenos. Žinai, Milda, šalia tavęs irgi krepšininkų pasijuntų. Kokie tavo tikslai šiame šou? Aš norėčiau susipažinti su Radži ir galbūt pagyventi seninį jo gyvenimą. Nenušausiu. 13 metų padovanojusi krepšiniui, bet visada atrandanti laiko savo silpnybei apsipirkinėjimui. Justina, Marijampolės moterų krepšinio komanda Sūduva Mantinga. Labas, kaip tau Radžis? Nieko. Kažkaip galvoju, kad biški šviesesnis, tamsus, dar geriau. Man labai žavė tokie vyrai. Nieko, kai susipažinsi artimiau, suprasi, kad jis dar ir žalias. Gražiausia 2010 metų krepšininkė, neįsivaizduojanti savęs be tatuiruočių. Lina, Vilniaus moterų krepšinio komanda Kibirkštis Viči iki. Na, neklausiu, kur tavo tatuiruotės yra, bet kaip tau Radžis ir koks tavo tikslas čia? Aišku, parsiveš namo. Ačiū, Radži ruoškis. Štai taip, mes sužinojome mūsų merginų motyvą ir dabar reikėtų... Aš priminsiu gal numerius, kuriais jūs galėsite balsuoti. Už Daivą jūs balsuojate 1671, už Barbarą 1672. O aistras taip pat pakurstys Urtė. Mano akys užsimerkia, šiltas vėjas glosto jas. Nematau, negirdžiu, nežinau, ar tai tu pasakyk. Ką mąstai, ką jauti, ką nešioja širdį. Dangų skraidom tarsi aitvarai, pataluos debesų, nesislėpki už jų, aš žinau. Ką mąstai, ką jauti, ką nešioja širdį.
netrukus mes visi sužinosime, kuriagi iš krepšinio merginų Radžis pasirinks. O dabar eteryje reklama. Sveiki sugrįžę į realybės šou Radži ieško žmonos, kur verda pačios tikriausios aistros. Tad viena iš merginų šį vakarą nebejotinai paliks šį šou. O aš noriu pasakyti, kad balsavimas yra stabdomas. Merginos, jūs tuoj pat sužinosite balsavimo rezultatus, bet prieš tai mes norime išgirsti Radžio sprendimą apie šias nuostabės krepšininkės, kurią gyvieną jis išsirinko tam, kad jį prisijungtų prie kitų žavių pretendenčių kovoti dėl jo širdies. Radži. Taigi, Radži, tavo sprendimas? Na kągi, visos labai simpatiškos ir gražios, bet renkuosi Laurutę, kuri tikrai yra nuostabi, graži. Norėčiau tave matyti prie visų Laura, kitų. prašom užimti vieną iš kėdžių. Taigi, sveikinam Laurą prisijungus prie šio žavaus kolektyvo ir linkime jai sėkmės kovojant dėl Radži širdies. Na, o kita turi dėja palikti šį šou. Taigi, ir atsisveikinti visiems laikams, palikti šį rojaus kampelį ir išeiti žemai nuleistą galvą. bet į limuziną. Bet be Radži. Bet be Radži. Tad mes labai norėtumėm pasakyti jums, kad už vieną balsavo 1148 balsai. Už kitą merginą balsavo tik 188. Ai. Ir projektą Radžis ieško žmonos. Palieka. Tikrai palieka. Barbara, duokit man savo ranką, nusiskinkit obolį ir įsineškit jį kaip prisiminimą apie šį šou. Jūs jame buvot neilgai, bet tikiuosi dar su Radžiu turėsit progą pabendrauti kitomis temomis ir kitomis aplinkybėmis. Paplojame Barbarai. Atsisveikink su merginomis. O dabar norime į sceną pakviesti mums sudainuoti Liepą. Aš dar girdžiu garsus, to nelaukto vėjo. Aš dar jaučiu lašus, lietaus, kuriuo tikėjau. Sėkmės tau. Dar užuodžiu tą momentą, kai pamilti buvo lemta, kai atrodė visos žvaigždės krenta. Laiminga buvau tada, kai mane Sakiau, kad aš krisiu. Nepameni? laiminga buvau tada, debesims skrajojo. Laiminga, kaip niekada. Ieškosiu tų takų, kurie neleis paklysti. Ilgėsiuos tų akių, kurios išmokė skristi. Sugrąžinsiu šiltą vėją, degančių jausmų alėją, kur kaip duvai eilėje. Laiminga buvau tada, kai mane ant rankų šojo. Laiminga buvau tada,
antroji realybės šou Radžis ieško žmonos transliacija. Koks šis realybės šou bus toliau, neįmanoma nuspėti, nes čia tikrai karšta. Na ir nuo šiol naujienų portale balsas.lt jūs galėsite balsuoti už dalyves. Daugiausia balsų surinkusi mergina gaus neliečiamybę ir kitą savaitę bus apsaugota nuo iškritimo. Jau dabar galite atiduoti savo balsą su savo favoritai portale www.balsas.lt. Už merginų šukuosenas bei makiažą mes labai dėkojame Figaro grožio salonų tinklo meistrams. Taip pat mes dėkojame mūsų vaišinančiai pizzerijai Pizzart, tai picų menas, picos į namus Vilniuje, adresas internete www.pizzumenas.lt. Po kelių minučių visos projekto dalyvės išvažiuos prabangiu limuzinu atgal į Taujienų dvarą ir ten visą savaitę gyvens. Tad mes susitiksime su jumis lygiai po savaitės. Iki! Iki! Jei tavęs nemyli niekas, o tu taip visus myli. Ką daryt? Jei pirkas per dieną damaršasi. Umba, umba. Umba, umba.